Sveiki, tai Resident Evil 2 remake'as, ketvirtoji dalis. Lietuviškai Claire A scenarijus. Bandome žiūrovai žaisti ir keliaujame į policijos požemį. Galėjo pagalvoti, kad po šito pastato bus dar visokių tuneliukų. Čia noriu susirasti daiktą. Čia užrakinta, na aišku, užrakinta. Čia spintelė su patobulinimu. Ir štai pagrindinis daiktas - granata, kuri galbūt išgelbės mano gyvybę. Sveiki, sveiki. Kažkas nutrepseno. Kodėl čia neina eiti, norėčiau. Bet negalima, padaryta tiesiog dekoracija. Nepajudės. Sveiki. Ei, viskas ok, aš tavęs nenuskriausiu, aš prižadu. Ar tau reikia pagalbos? Štai, gali paimti už mano rankas. Tau reikia pagalbos. Atsiprašau, aš tavęs nesuprantu. Tau reikia pagalbos. Kodėl? Jis tiesi už tavęs. Ką? O, mano dieve. Tu turbūt juokauji. Žodžiais nepaveiksi šito įsigimėlio. Tas padaras turi užsilenkti. Na, dabar pasistengsim užlenkti jį be didelių problemų. Tikėkimės, tikiuosi, nes tam ir taupiau tas ugnines kulkas, kad su bosu būtų lengviau. Kaip bus iš tikro, tai čia pasižiūrėsim, žiūrovai, ar ne? Taip, sukombinuojam. Ir turėsime du gydymus. Jeigu prireiktų, štai jis ateina. Tai. Kol kas viskas klausosi gerai. Lamba. Imk. Štai. Kaip ir sakiau, išgelbėjo mano gyvybę. Pistoletą, aišku, rizikinga šaudyti. Pagėdina. Čia.
O ne. Galva sutrenkė. O, to, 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 to. Gerai, aš apsiginsiu. Šiaip ne taip. Aš tik apsiginsiu. Pasigydau ir laukiu. Šūdas, kur jis yra? Pradinga. Pagalniais gal ateis čia pas mus. Paleisk. O ne. Bėgam. Nes nebeturiu, dabar šties paragausiu. Lemba. O taip. Skeletas. Šūdas. O. O dieve. Ei. Mažoji mergaitė. Dabar jau saugu. Viskas baigta. Ar tu įsitikinusi? Jo, aš prižadu. Viskas tvarkoje. Man tik reikia, kad tu nuleisim tas kopėčias. Ar tu padėsi man surasti man mamą? Tavo mama yra čia? Aš taip galvoju. Aš viliuosi. Jo, žinoma. Aš padėsiu tau. Taip. O, raudonoja. Vadinasi, dar kažko nepasiėmiau. Taip. Ką čia rasim? O, radom belę. Ir granata dar viena, o kaip jinai būtų man pagelbėjusi. Bet šaukštai po pietų. Viskas, kad buvo, tas buvo. Svarbiausia, kad nepražuvau. Au. Čia nieko, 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 nieko. Okei. Toliau. Na va, mėlynas. Galima eiti link kopėčių ir žiūrėti, kas bus toliau. Šiuo keliu. Gerai, tu bėk, aš dar apsižiūrėsiu. Kas tai? Parakas. Čia žalelė. Gerai, žalelė.
Jis nepajudės. Tau pavyko. Taigi, kokia tavo mama? Ji dirba Umbrellai. Ji gamina svarbus naujus vaistus. Umbrellai? Ta didelė farmacinė kompanija? Mano mama visada darbe. Aš nematau jos dažnai. Kągi, tikiuosi, tu ją greit pamatysi vėl. Taigi, kur tavo tėtis? Jis dirbo su mama, bet jis dingo. Vau, abu mano tėvai dingo. Esu tik aš ir mano brolis. O, apgailestauju. Nereikia. Tai reiškia, kad turim kažką bendro ir tai gerai, ar ne? Nauja papildoma vieta. Gerai, bet dabar reikėtų pasigydyt. Ot, neuždėjo iki žalio, o tai čia be reikalo sunaudojau. Gerai, šitą pašalinam. Ir dabar pamąstymui. Ar reikėtų, ne, nebereikia nieko, išsisaugom. Ir judėsim toliau, ar ne? Dar ne pabaiga, žiūrovai, nesibaigs taip greitai šitas video. Turim pasižiūrėti, kokie nuotykiai mūsų laukia toliau. Štai. Eime. Štai tenai. Jie uždaryti. Prakeikimas. Mums reikia kortelės. Nagi. Čia, padėk man. Ar tu įsitikinus, kad tai šeimas? Taip, mano mama atvedė mane praeitą kartą. Šeri? Aš tavęs visur ieškau, Šeri. Maža drąsi mergaitė išėjo iš namų vidury šitos betvarkės. Ant žemės. Rankas už galvos. Jūs nerimtai. Ant žemės. Dabar. Šeri, surišk ją į rankas. Kodėl tu tai darai? Sučiauk, surišk ją. Ok, tada. Tu suriši ją dabar, arba ji mirs. Kas čia vyksta? Pradžioje visko vaiko statymas į pavojų. Šeri. Šeri, tik čia. Ką tu jai darysi? Ne tavo sukurštas reikalas. Jeigu tu jai nuskriausi, aš prisiekiu, mano brolis yra Starts ir aš spastai. Šeri, tik čia. Koks tavo vardas? Koks tavo vardas? Koks tavo sukurštas vardas? Šeri. Tu eini su manim dabar, arba atsisveikinsi su Claire. Ok, aš einu. Neklausyk jo, jis pilna šūdų. Nesklausk jo, atprašau. Nesakyk man, kaip daryti savo darbą. Stop, paleisk mane. Paleisk mane. Aš kalbės niekas nemokino gero elgis. Mes ištaisysime tai. O taip, tikrai. Paleisk mane, paleisk mane. Aš tave prigriebsiu, tu krušly. Būk saugiai, Šeri.
Ok. Pirma kortelė, tada ta šiknaskėlė gaus tai, ko nusipelnė. O taip, žiūrovai. Visokių nuotykių patyrėme, bet dar ne pabaiga. Dar bus toliau. Štai iš kur tas vyras atėjo. Tas niekšas yra policijos šefas? Taip, Claire. Jis yra policijos šefas. Brianas Ironsas. O čia yra jo asmeninis liftas. Tik jo. Niekam kitam negalima naudotis jo. Taigi jis buvo labai ypatinga figūra policijos nuovadoje. Na, sakau, buvo, nu, dar kaip ir yra, nes nieko jam nenutiko. Čia jis niekšelis. Išsitempė šerį. Ir dabar mus paliko likimo valiai. Aiškinkis kaip nori. Vaikščiok po tamsius koridorius. Kažkok teisybės. Štai čia šitoje dėžutėje yra nenaudojamas raktas, kuris yra skirtas tik vienam tikslui. Atrakinti žaidime vienintelės žaidimo duris. Ir ne tai, kad duris, bet mašinos bagažinė. Ką mes tuoj pat ir padarysime. Štai, pamatysite. Viskas vienintelis jo tikslas. Atrakinti mašinos bagažinę. Ir pasiimti. Antrą pistoletą. Ką čia jau antrą, jau mes čia turime kaip ir trečią pistoletą, ne, ne. Kai sugrįšiu prie skrynios, tai padarysim, kad turėsiu tik du. Bet ne tris pistoletus, nes niekam to nereikia. Čia durys šitas užrakintas. Čia nubėgame, pasiemame ugnines kulkas. Dvi. Čia jau tas mažylis nušautas žaisliukas. Viskas. Čia nebėra ką veikti. Dabar galvoju, ar sugrįšiu, ar nesugrįšiu čia. Na, pagyvensim, pamatysim. Į šitą kambariuką nėra būtina sugrįžti. Čia neprieisim, nes čia Leonas tik tais išeina. O taip, dabar eisim į pavojingą zoną. Jeigu atsimenat, žiūrovai. Leonas čia kovoja su kuo? Su šunimis. O mes kovosime su likeriais. Aš manau, jam labiau pasisekė. Nors šunų šitame žaidime aš taip pat nemėgstu. O kitas vietas praeis, tada jau sužinosiu, kam geriau pasisekė. Ar man, ar Leonui. Ar Claire, ar Leonui. Viskas dabar tyliai, tyliai, ramiai be panikos praeinam.
Viskas, duris susidarė, ramybė. Jau pusė darbo padaryta, bet kita pusė manęs laukia, kai reikės sugrįžti. Dabar kur? Dabar į morgą. Autopsijos rezultatai. Ir žiūrime, ką turime. Čia nieko. Čia turėtų būti raudona žolelė. Ir aš manau, reikėtų paimti ir sukombinuoti. Toliau. Čia. Na, pamatysi patys. O. Tarakonai. Čia nieko. Čia taip pat nieko. O čia turėtų būti zombis turintis flešinę granatą. Paimam. Štai taip. Ok. Sukišam jį atgal, kad neatsigautų. Liko kita pusė. Kitoje pusėje mes randame. Štai čia nieko. Šitą praleidžiam. Štai čia yra nieko. Čia yra zombė, kuri nerimsta. Taigi mes ją irgi paslėpėm. Ok, pagrindinis šio kambario veikėjas. Štai čia, žiūrovai. Žiūrėsim, kaip bus. Bandysiu pabėgti iš čia, nešaudydamas nei vieno zombio. Lekim, lekim, lekim. O, ne. Nepavyko. Ką dabar daryti? Palaukit, reikia kažkaip prabėgti. Tup. Ne, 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 ne. Gerai, šaudom. Turim 32 šovinius. Turiu nužudyti, neina. Gerai. Vienas dabar garantuotai vers. Vienuolika šovinių. Štai jau kiek iššaudžiau. Jis vis dar gyvas. Matot? Liko 10. 8 šoviniai. Ir jis vis dar vaikšto. Štai ką reiškia. Grynas. Šovinių sugertuvas. Zombiai. Šovinių kempinė. Gali visaip jos vadinti. Turėjau 32, liko 3. Štai tau ir taupimas režimas įjungtas. Ką dabar kita nelaimė manęs laukia? Žiūrėsim, kaip bus. Jaučiu tą flešinę granatą ir staigiai prabėgsiu. Toks mano pabėgimo planas. Nagi, ar jūs pasiruošę? Bėgam! Kuo greičiau, kuo greičiau. O, vos nepagavo manęs. O, ne. Tu velnie. Bėgam, bėgam. Kur dabar? Palauk, palauk, palauk.
Į dešinę. Ne, į dešinę niekur nenueisiu. Kairę. Suksiu kairę. Svarbiausia išvengti jo gniauštų. Pavilniais. Na taip, pabėgimo planas su nuotykiais išėjo. Neblogai. Dabar galvoju, ar eiti tenai. Nes yra vienas užrakintos duris tame kambarėlyje. Reikia pamastyti, ar apsimoka. Ar geriau eiti ten, kur yra nepavojinga. Laikinai nesigydyti. Eisiu ten, kur nėra pavojinga. Geriausias variantas, žiūrovai. Bet norint patekti į liftą, reikia atsirakinti šitas duris ir... Paprasta 2x2. Va, šitas dalykas granatsvyčiai yra labai naudingas. Nuo jo. Šito daikto granatas lekia tiesią liniją ir kur kas didesnį atstumą. Ne tai, kad labai neapibrieštas atstumas dabar bus labai apibrieštas, taikinukas normalus. Taigi tikliau šaudysim. Įjungiam energiją. Pasileisime liftą. Įeisim vidun. Ir važiuosime pas šefą į svečius. O, jaučiate, žiūrovai? Grynas oras. O, smagumėlis. Ką pasiimti reikia? Žolelę. Ar ne? Pasiimam. Sukombinuojam. Ir einam iš lauko į vidų. O viduje, praeidami šitą koridorių, mes įžengiam į policijos šefo kabinetą. Čia yra elektroninio pašto laiškai, susirašinėjimas su Viljamu Birkinu ir... Koks vis dėlto tas policijos šefas yra blogietis? Aišku, jo hobis yra medžioklė. Jis turi daug trofėjų, daug iškamšų. Štai lapės iškamša. Statulos, vilko iškamša. Ir daugybė kitų. Taigi, skrinė. Skrinę pasidėsim kai kurios daiktus šovinius. Žolytės. Nereikia jų. Ir... Ką čia dar? Kol kas turiu 4 laisvas vietas. Gal pradžiai užteks. Ačiū žiūrovai, uždėmesi, ačiū kad žiūrėjote ir iki sekančio susitikimo.